Ryto šviesa nubundo šalia likimas, tu mano likimas. Mes nebe vaikai, o juokas abu iš visko ima. Peretai, peretai. Ar paminėtų, kai sukom ratus? Labas vakaras, ponios ir ponai. Sveikinu visus atvykusius į El Vakarą. Nauji metai mados pasaulyje. Mes laukime naujų kolekcijų, naujų mados tendencijų. Labai dėkoju, kad esate kartu su mumis. Labai linkiu jums visiems nuostabaus gražaus vakaro. Ir ačiū jums, myliu. Rugsėjo numeris yra dedikuojamas madai. Tad linkiu jums pasisemti įkvėpimo kartu su El. Dar vienas brandas su Lietuvos vardu atsiranda pasaulyje ir El Man Lithuania. Rugsėjas tikrai yra labai daug ko pradžia. Ir aš manau, kad visų jūsų ir visų veiklių žmonių naujieji metai prasideda ne sausį, o rugsėjį. Ir kaip sakė viena mados pasaulio ikona, September is the January in fashion. Specialiai jums, dizainerio Egidijaus Rainio naujausia mados kolekcija. Mes buvom be ribų, tą naktį grojo Tomas Bau. Sėkmės El Man ir su nauju sezonu.